Mes grosime naudodami pradžioje tabulatūrą. Ir kas yra tabulatūra? Tai yra paprasčiausiai užrašytos linijom šešios gitaros stygos. Kaip matote, tik atkreipkite dėmesį, kad pirma styga gitaros skaitosi pati ploniausia apatinė, o tabulatūrai pati ploniausia yra viršui parašyta. Čia, kad būtų asociacija su anatoma, ne, kadangi natos kuo aukščiau, to jos plonesnės, aukštesnės, tai taip ir tabulatūrai, kad būtų. Gitarui, kaip žiūrim, lygtai atvirkščiai, lygtai apačioje, o ten viršui. Todėl pradžiai maišosi ir nemaišykite. Ir paskui, kaip matote, ten šitų linijų parašytas skaičiukai. Tai matote parašytą skaičiuką 3, ne, ir parašytą skaičiuot, ant kurios jisai parašyti linijos, 1, 2, 3, 4, 5. Ne, reiškia skaičiuoju 1, 2, 3, 4, 5, skaičiukas 3, reiškia 1, 2, 3, prispaudžiu tą trietuką, stengiuosi kuo arčiau metaliuko ir jį užgaunu. Jeigu matau parašytą nuliuką, tai vadinasi, aš nieko neužgaunu ir nespaudžiu su kaire ranka. Nuliukas vadinasi laisva styga, šiuo atveju matau parašytą nuliuką ant trečios stygos, skaičiuoju 1, 2, 3 ir užgaunu trečią laisvą stygą. Ir taip žinodamas, kad tos linijos yra gitaros stygos, o skaičiukai yra skirsniai, ne, šitos padalus mes vadinsim skirsniais, mes prispaudžiam tam tikram skirsniui, koks skaičiukas parašytas. Jeigu bus parašytas skaičiukas 1, spausim pirmam skirsnį tą stygą, ar ne, jeigu ant pirmos stygos spausim vienetuką čia, ant antros čia, ant trečios, ant ketvirtos, ant penktos, ant šeštos. Jeigu, pavyzdžiui, trejetukas, lygiai taip pat, ant pirmos čia, ant antros, trečios, ketvirtos, penktos ir šeštos. Ir matydami, kokie skaičiukai ir nuliukai parašyti, mes jos vienas po kito grojam. Ir tokiu būdu gaunasi melodija. Tad mes mokysimės groti įvairiausias melodijos ir šitas užrašymas vadinasi tabulatūra.